Sveiki. Atostogų metas baigėsi, atkeliavo ruduo. O su juo prasideda ir naujasis S Plus televizijos sezonas. Taigi šį sezoną vėl jūsų namuose informacinė elektroninės ryšių bendrovės S Plus laida S Plus Info. Visai nesenai rudenėjančiose Šiauliuose nuvilnijo Šiaulių miesto dienos. Džiugu, kad šiemet įmonė S Plus buvo generalinė šventės remėja. Šventę vainikavęs šventinis fejerverkas – tai mūsų dovana šiauliečiams. Kviečiu pasižiūrėti, kaip mums sekėsi. S Plus Šiaulių miesto šventės dalyviam ir lankytojams suteikia galimybę nemokamai gauti momentinę nuotrauką. Taip pat su tą nuotrauką galima bus apsilankyti S Plus parke ir gauti 30% nuolaidą pasikarstyti. Taip pat su šiom nuotraukom bus galima laimėti ir planšetinį kompiuterį. Taigi visi miesto svečiai, šventės dalyviai gali pasinaudoti šią gražią progą įsiamžinti ir gauti nuotrauką nemokamai. Ar aktyviai žmonės dalyvauja mūsų siūlomose atrakcijose? Pakankamai aktyviai. Pastebėjom, kad po pietų truputį daugiau žmonių, eilės netgi susidaro, iš ryto dar žmonės truputį santūriau. Bet jau, kaip matote, po biškį jau eilės irgi formuojasi. Ar jūsų nuomonė miestiečiai vertina savo miesto televizijos teikiamus privalumus šioje šventėje? Aš manau tikrai, kad vertina ir sustoja, aš pasako, aš jūsų klientas, ačiū, kad jūs čia esate. Norėčiau nuotrauką pasidaryti ir palinkį sėkmės darbuose, tai manau, kad tikrai vertina ir supranta, kad savo miestui S Plusas tikrai negaili nieko. Šiemet mūsų laidoje nauja rubrika. Tai paslaugų linijos 16-16 rubrika. Kviečiu pasižiūrėti, kokia tai paslauga skirta šiauliečiams. Tai džiugu pranešti, kad Šiauliuose startavo jau kurį laiką sėkmingai veikia paslaugų numeris 16-16, kuriuo paskambinus nemokamai galima rasti labai platų paslaugų spektrą. Tai nuo maisto į namus, gėlių pristatymas, kapų priežiūra, autoservisas ir dar begalė kitų. Tai yra labai patogu naudotis, tiesiog surenkat 16-16 ir tarnyba nemokamai jūs sujungia su jūsų pasirinkta paslauga. Tikrai išskirtinis, analogų neturintis paslaugų komplektas viename numeryje. Tai kviečiu visus skambinti ir drąsiai naudotis. Tikrai neliksite nusivylę. Jei valgyt nieks neduoda, tu tik paskambink man. 16-16. Suruošiu aš tau puotą, tu tik paskambink man. 16-16. Artėja pietus, paskambinkite ir pasirinkite kebabą ar picą. Visos paslaugos vienu telefonu. 16-16. Skambutis nekainuoja. Apie kasmetę vieno lito akciją, kuri šiemet tapo ir euro akcija, mums papasakos mano kolegė Jolanta. Bendrovės Plius nori pranešti džiugią naujieną, kad jau vyksta didelio populiarumo susilaukusi kasmetinė vieno lito akcija arba euro akcija, kurios sąlygos dar geresnės. Naujiena tai, kad jūs galėsite susimokėti ne tik už 2015, o net ir už 2016 metus. Mokant už dvi paslaugas, galite sutaupyti iki 3 litų arba 87 euro centų. Tai reiškia, kad per metus galite sutaupyti iki 20 eurų. Primename, kad bendrovės Plius prisijungė prie geros verslo praktikos memorandumo, įvedant eurą kainas perskaičiuoti sąžiningai. Akcija vyksta iki 2015 sausio 31 dienos. Tad kviečiame pasinaudoti galimybę sutaupyti
tol, kol nesusidarė eilės. Susimokėti galite visuose S Plus klientų aptarnavimo skyriuose. Išsamesnė informacija apsilankius mūsų internetinėje svetainėje arba paskambinus telefonu 8 700 121 01. Kaip visuomet mūsų laidoje Viktorinos rubrika. Kviečiu dalyvauti ir aktyviai atsakinėti Viktorinos klausimus. Atsakymų laukiame elektroniniu paštu viktorina@splius.lt. Nepamirškite nurodyti savo vardo bei telefono numerio. O šios savaitės Viktorinos klausimas – koks naujojo S Plus įmonės sezono šūkis? Šios Viktorinos prizas – puiki S Plus skrybėlaitė. Šiandieną jau atsisveikiname. Laidą baigiame, susitiksime lygiai po 2 savaičių. Iki pasimatymo.